Sveiki, gerbiami patronai, eteryje rugsėjo antrosios trumposios žinios. Pradėkim. Praėjusį penktadienį JAV strateginiai bombonešiai B-52 atliko parodomai visų NATO valstybių oro erdvės apskridimą. Europos NATO valstybių oro erdvę apskrido 4 bombonešiai pakilę iš Firefordo karališkųjų oro pajėgų bazės Jungtinėje karalystėje. Juos lydėjo NATO valstybių karo lėktuvai. Operacija, pavadinta Allied Sky, buvo siekiama pademonstruoti NATO vienybę ir pasiryžimą veikti. Šis pasiryžimas veikti šiuo metu yra labai reikalingas. Ir jei Rusijos ir Baltarusijos atveju žinutė pakankamai aiški, nėra aišku, ką NATO ir JAV darys, jei konfliktas tarp NATO narių Turkijos ir Graikijos įsibėgės dar labiau. Tuo metu Rusijos lėktuvai virš Juodosios jūros itin pavojingai manevravo keliasdešimt metrų atstumu nuo skrendančių B-52. Kartais jie būdavo taip arti, kad bombonešis rimtai vibruodavo nuo praskridusio rusų lėktuvo variklio sukeltos turbulencijos. Rusijos Su-27 taip pat trumpam įsiveržė į Danijos oro erdvę ir taip pat skrido netoli B-52. Tai agresyvus elgesys net pagal pastarojo meto Maskvos elgesio standartus. Šią savaitę Pentagonas paviešino savo ataskaitą apie Kinijos karinės galios raidą, skirtą JAV kongresui, angliškai Military and Security Developments Involving the People's Republic of China 2020. Tokią ataskaitą JAV gynybos departamentas yra įstatymiškai įpareigotas teikti kasmet. Ataskaitoje teigiama, kad Kinija šiuo metu turi didžiausią pasaulyje karo laivyną – 350 laivų, įskaitant povandeninius. Iš jų 130 didžiųjų ant vandeninių karo laivų. Palyginimui JAV turi 293 karo laivus. Vis dėlto kol kas JAV laivynas yra žymiai pajėgesnis dėl didesnio laivų tonažo ir aukštesnio technologinio lygio. Kita vertus, šis atotrūkis nuolat mažėja. Pavyzdžiui, šiuo metu JAV turi 11 lėktuvnešių, Kinija 2, dar vienas turėtų būti nuleistas ant vandens per artimiausius porą metų. Vienoje ankstesnių laidų jau pasakojame ir apie naujuosius 075 projekto Kinijos didžiuosius desantinius laivus, kurie be kita ko skirti galimam puolimui prieš Taivaną. Kinija taip pat aktyviai vysto ant žemėnio paleidimo konvencinės balistinės ir sparnuotasias raketas, kurios skirtos tiek kovai su JAV ir kitų valstybių laivais, tiek ir ant žemėnių taikinių naikinimui. Pekinas šiuo metu turi daugiau nei 1250 tokių raketų, kurių veikimo nuotolis nuo 5 iki 5500 km. Taigi Kinija gali atakuoti ir JAV karinės bazės Guame. Skirtingai nuo JAV, Kinija galėjo laisvai vystyti tokias raketas, kadangi nebuvo susaistyta praėjusiu metu vasarą nustojusios galioti vidutinio nuotolio branduolinių pajėgų sutartimi. JAV šiuo metu turi tik vienos rūšies konvencinės ant žemėnio paleidimo balistinės raketas, kurių veikimo nuotolis iki 300 km, tačiau intensyviai vystomos didesnio veikimo nuotolio raketos. Be to, Kinija taip pat, kaip ir Rusija, ir JAV aktyviai vysto hipergarsinę ginkluotę. JAV pareigūnams nerima kelia ir nuolat stiprinami oro gynybos pajėgumai tiek rusiškos S-300 ir S-400 sistemos, tiek ir vietiniai projektai, apie kuriuos jau pasakojome savo ankstesnėse laidose. Pažymėtina, kad Pentagono teigimu Kinija per artimiausius 5 metus planuoja dvigubai padidinti savo turimą branduolinį arsenalą. Branduolinių užtaisų skaičius turėtų padvigubėti. Pentagono vertinimu Kinija turi apie 200 branduolinių užtaisų, kitų organizacijų vertinimu šis skaičius yra žymiai didesnis. Pavyzdžiui, JAV Think Tankas ginkluotės kontrolės centras teigia, kad Kinija šiuo metu turi mažiausia 320 branduolinių užtaisų. Palyginimui, JAV šiuo metu turi 5800 branduolinių užtaisų, iš kurių 3800 aktyvus, Rusija 6400, iš kurių aktyvus yra 4300. Taip pat Pekinas vysto ir branduolinio pristatymo priemonės, šiuo metu kuriama nauja tarpkontinentinė balistinė raketa, kuri dar efektyviau galės pasiekti taikinius JAV ir Europos teritorijoje. Be to, jau minėtos vidutinio nuotolio balistinės raketos Dongfeng 26 gali nešti tiek paprastas, tiek ir branduolinės galvutes. Kaip žinia, Kinija vengia dalyvauti bet kokiuose tarptautiniuose susitarimuose, kurie galėtų riboti jos branduolinio ginklų vystymo programas. Kinija ne tik vysto ginkluotę, bet ir aktyviai grasina jos panaudojimu. Praėjusią savaitę jį demonstratyviai šovė Dongfeng 26 ir 21 raketas, dar dažnai vadinamas lėktuvnešių žudikėmis, pietų Kinijos jūroje, taip siekdama parodyti savo pasiryžimą galimo karinio konflikto su JAV atveju.